Nuriva gali dainuoti antrą. Nu, jau atvykis, jau mes sugalvosim dekę. Jei saugo, paskaitysiu šlapą, paskaitysiu iš dekio. Aš tai galėčiau to dekio pagulėti. Nu, tai kas pradeda jūsų? Pasiūlėm ledų su aviečio agienė, tik blikstelant stiklą pradėjo dirgėlės. Bravo! Žodžiu, mes tai Viktorina, kaip tas mes. O, kada? Aš jums atsimšiau. Dabar? Jo, kai mūsų bus laikas, turėsit paleisti per YouTube. Per YouTube? Ja. Tai tos nieko nuorodą? YouTube nuorodą? Ja. Tai ką? Laimės, džiaugsmų, linkių, sveikatos. Ir norim padėkoti kalėdų seneliui už dovanas. Šiemet pačios geriausios dovanas, labai geras. Ačiū. Super, super. Pasislink biškė. Aš tiesiog nesakau.
repeticija. Ой, палатки, палатки, дай мне.